Tai žmonės 55 finansiškai laisvi jau yra. Visa tai pasiekia per nekilnojamo turto nuomą. Tai nepaisant to, kad sprendimas iš Excelio pusės yra pelningas, jis gali būti nuvedantis į bankrotą žmogų. Šiaip vat. Man visą laiką tas, žinai, būtas pirkti ar nuoma, tai čia labiau įsitikinimų dalykas. Bet turėti vieną nelikvidų daiktą vertą 100 000, nu, kaip jūsų nevilioja, taip ir manęs nevilioja. Aš šitoj vietoj tai esu labai paprastas. Jeigu jum veikia, tai aš esu iš tų žmonių, kas nelinkęs keisti to, kas veikia, aš linkęs labiau efektyvinti tai, kas veikia. Ir tu 30 metų nuomodamasis, tu sumoki labai panašią sumą, taip, bet tu neturi ten remonto, draudimo išlaidų, ar ne, dar ant kitų, kur nu, susidaro tikrai didelės sumas. Faina situacija ir tokia išskirtinė iš tikrųjų situacija, kurią aš retai matau apskritai pas mus. Sveiki atvykę į realių situacijų apžvalgą, kur mes su Justina šiandien apžvelgsim 3 įdomias situacijas, visiškai skirtingų profesijų ir pakalbėsim apie tai, kas daroma gerai, ką galima pagerinti ir žinoma, tai nebus investavimo rekomendacijos, tai yra tik tai mūsų nuomonė, vizijos, patirtys sudėtos į vieną vietą, nu ir taip prasme, ištransliuojamos jums, na o jūs jau su tą informacija, ką norėsit, tą darysit. Tai priimkite informuotus sprendimus, finansinius, investicinius ir panašiai. Ir idėja yra edukuotis kuo daugiau, žinoma, spausti like ant tokių video, pildyti formas, tam, kad mes turėtume kuo daugiau realių situacijų apžvalgų. Taip. Ir priminsiu, kad šiai dienai yra 5 ar 6 savaitės jo eilė. Realiom situacijom tai irgi turėkit kantrybės, o jeigu jau susipildė 27 klausimų klausimyną ir laukiat, tai prenumeruokit kanalą ir nepraleisite šitoje vietoje savo apžvalgos. Na, o mes neilgai čia trunkant važiuojam tiesiai prie situacijų, jo? Keliaujam. Tai skaitau, galėsi pakomentuoti, ar ne? Mes turim verslininką, pajamų gavimo formą, individuali veikla, NT nuoma, 2 pajamų šaltiniai, bendros pajamos 5000 eurų iš individualios veiklos, 3000 eurų iš NT nuomos. Bendros išlaidos 2000 eurų, finansinių įsipareigojimų nėra, amžius 55, šeimyninė padėtis, vedė vienas vaikas 25 metų, biudžeto valdymo būdas, visus finansus valdo vyras, santaupos nuo pajamų per mėnesį, santaupų suma 100 000 eurų. Padėti vaikui, investavimo priežastis, padėti vaikui po 10 metų norisi išeiti į orią pensiją ir dažniau keliauti, nusipirkti naują automobilį. Investavimo patirtis, nekilnojamo turto nuoma 100 000 eurų indėliuose, pagalvė atskirai, investuojamo suma per mėnesį, kiekvieną mėnesį 5000 eurų, turimos finansinės apsaugos draudimai nėra, vaiko pinigai nėra, išnaudojamos mokesčių lengvatos nėra. Asmeninė edukacija, YouTube'as, podcastai, įvairūs straipsniai, lūkesčiai. Ar verta pradėti investuoti į akcijas tokio amžiaus? Nuo ko ir kaip pradėti, kaip pasielgti su tais pinigais, kokia būtų logiškiausia strategija ateinantiems 10 metų? Tai man labai konkrečiai ir išsamiai. Šiaip žiauriai, faina situacija ir tokia išskirtinė iš tikrųjų situacija, kurią aš retai matau apskritai pas mus. Jo, nestandartinė. Jo, nes 3000 iš nekilnojamo turto nuomos ir išlaidos 2000, tai reiškia tavo pasyvios pajamos viršyje tavo pragyvenimo išlaidas. Tai žmonės 55 finansiškai laisvi jau yra, visa tai pasiekia per nekilnojamo turto nuomą. Ir šitoje vietoje vėlgi, kadangi nėra jokių paskolų, tai aš darau prielaidą, kad turtas yra nupirktas jau be paskolų arba viskas išmokėta, tai šitoje vietoje, kai yra klausimas, kokia yra logiškiausia strategija ateinantiem 10 metų, aš sakyčiau, tęsti tai, ką jau darot ir gerai darot, nes akivaizdu, kad viskas tvarkinga šitoje vietoje. Tai investuokit ten, kur suprantat, o tai yra akivaizdu nekilnojamas turtas, nebent aš nežinau, ten atsitiktinio paveldėjimo dėka kažkas buvo gauta ir panašiai. Bet jeigu jūs iš tikrųjų visą to pasiekėt patys, tai valio šitoj vietoj tiesiog plėskit tai, ką plečiat. Diversifikacijai, kadangi 100 000 guli indėliuose, galbūt, jeigu jum reikia kažkokiem sandoriam pinigų, tai aš siūlyčiau laikyti dienos taupimo planuose, ne, su 5%, sakykime, tų pačių metinių. Likvidesnis kažkiek produktas būtų šitoj vietoj. Ir jeigu noras yra investuoti į
akcijas ir ar verta pradėti investuoti į akcijas tokiam amžius, aš manau, kad tikrai verta pradėti, nes jums yra 55, tai dar ateinantis 10-15 metų, nu, apskritai akcijų rinka, aš manau, kol egzistuos verslai, tai tol bus verta investuoti į akcijas, bet jūs jau turit finansinį saugumą, stabilumą, šitoje vietoj draudimų net, aš sakyčiau, kaip ir nereikia išskyrus ten turto, ir ar verta pradėti, vienareikšmiškai verta pradėti, bet nuo ko pradėti, tai yra vėlgi nuo supratimo, ką jūs darot, į kokį verslą jūs investuojate. Jeigu jūs norit, tai vėlgi paprasčiausi pasirinkimai, pavyzdžiui, MSCI Quality Index, ne, pas Justina yra video, galima Nasdaq 100, jeigu mėgsta didesnį riziką, galima S&P 500, kaip pavyzdys, 500 verslų, o galit investuoti į tuos verslus, kuriuos suprantat, kaip jie veikia, išanalizavot lygiai taip pat, kaip jūs analizuojat nekilnojamo turto sandorį prieš pirkimą, ne, nu tai nupirksiu už tiek, išnuomusiu tam, prastovos bus tokios, tai lygiai taip pat jūs analizuojat verslą, koks bus numatomas to verslo pelningumas, kokia yra jo strategija, kas yra vadovai, kokia politinė rizika, kokia yra, sakykime, sektoriaus rizika, cikliškumo rizika ir taip toliau, ir šitoje vietoje priimat informuotą sprendimą. Ir nuo ko pradėti, tai yra nuo, nu tai ką, atsidarom vertybinių popierių sąskaitą, pirmas dalykas, jo galima ir per bankus, bet bus brangiau, atsidarom vertybinių popierių sąskaitą ir tada išanalizavę norimas kompanijas arba fondus, tiesiog dalį pinigų suleidžiam į juos. Kaip tą padaryti, pas mus yra pilna edukacinių video ir aš manau, kad nuo to ir galima būtų pradėti. Tai nežinau, ar aš dar kažką galėčiau... Žinai, gal kaip idėja dar galima, tiesiog jeigu žmogus tikrai supranta nekilnojamą turtą, ar ne, ir apskritai lietuvių mėgiamas dalykas, tai yra REITs, Real Estate Investment Trust, tai tiesiog kompanijos, ar ne, kurios investuoja į tą patį nekilnojamą turtą. Tai galbūt šitos kompanijos netgi įdomiau ir paprasčiau būtų pasianalizuoti ir pasidomėti. Jo, jo labiau, kad mūsų kanale, va, aš esu daręs tikrai ne vieną video apie tai, kaip verta investuoti, nu, tarpsime, ar verta investuoti, kokiais būdais verta į tuos pačius rytsus investuoti, su svertu, be sverto, kokie yra pelningumai, kokie yra rytsai apskritai, tarpsime, tie nekilnojimo turto fondai, nes vieni orientuoti į administracinės patalpas, kiti į gyvenamasias ir taip toliau. Tai vėlgi, galit visų šituo dalyku pasidomėti ir pradėti nebūtinai nuo 100 000 sumų, kaip su NT, nu, nes mums dažniausiai reikia bent jau 40 000, kad pradėtume. Bet šitoje vietoje jūs galit pradėti nuo 1000, investuoti savo pirmą 1000, 5 galbūt, žiūrėti, stebėti. Ir jeigu suprasit, kad tai yra ne jums, na tai valio, liekat prie to paties dalyko, kuris yra jūsų arkliukas, tai yra nekilnojamas turtas. Ir kaip padėti vaikui, nu tai nuperkat vaikui tada nekilnojamą turtą, ne? Nu, aš šitoje vietoje tai esu labai paprastas. Jeigu jum veikia, tai aš iš tų žmonių, kas nelinkęs keisti to, kas veikia, aš linkęs labiau efektyvinti tai, kas veikia. Tai dar labiau spausti iš to pelningumą ir viskas. Jo, good, gerai, važiuojam toliau. Važiuojam toliau? Tai aš skaitau, ne, dabar tu komentuoji. Gerai, tai mes turim profesiją karys, pradinių klasių mokytoja. Ai, tai čia du žmonės bus. Pajamų gavimo forma, darbo sutartis, pajamų šaltiniai 2, bendros pajamos 4425, bendros išlaidos 3570, savęs nevaržant. Ok. Finansiniai įsipareigojimai kol kas nulis, bet įmame būsto paskolą, bus apie 1200 per mėnesį, 1,35% plus 6 mėnesių euriboras, 1,35%. Ok, nice. Įsipareigojimų laikotarpis 25 metai, grąžinimo metodas anuitetas, mėnesinė įmoka 1,188, paskolos likutis 200 tūkstančių beveik. 1,99,325. Bet čia kaip ir preliminaru, ar ne, įmama, nes dar kol kas jo, nu, jinai yra procese, bet aš manau, kad čia, žinai, mes jau, kai perskaitėm, tai tikriausiai jau jinai yra, jo. Amžius 39 ir 36, šeiminė padėtis vedė 2 vaikai, biudžeto valdymo būdas 4 skirtingos sąskaitos, santaupos nuo pajamų per mėnesį apie 1000 per mėnesį, santaupų suma 35 tūkstančiai sutaupyti pradiniam įnašui, investavimo priežastis buvo sukaupti pradiniam, dabar bus palengvinti išmokėti paskolą ir pensijai.
Investavimo patirtis, ETF-ai, sutelktinis, tarpusavės skolinimas, indėliai, trečia pakopa, investicinis draudimas, investuojama suma per mėnesį, kiekvieną mėnesį apie 1000, išskaidant 15 tarpusavės skolinimas, 5% robur fondai, 30% indėliai. Turimos finansinės apsaugos, ergo investicinis draudimas, vaiko pinigai, realiai neišskiriam atskirai vaikam taikomas kaupiamasis studijų draudimas per ergo. Išnaudojamas mokesčių lengvatos pensijų fondai, tai mes turim mokesčių lengvatą už investicinį draudimą, trečią pakopą ir 500 eurų indėlių lengvata. Nu, sakyčiau, palūkanų lengvata, nes jie dar P2P turi tarpusavio skolinimą. Ir lūkesčiai, šiuo metu gyvename būte, vertė apie 100 tūkstančių, svarstau, ką su juo daryti toliau. Pirmas, nuomoti, nuoma apie 600 eurų per mėnesį, bet širdies nevilioja. Antras, parduoti pinigus, investuoti tam, kad grąža palengvintų įmokos mokėjimą ir liekant laisvų pinigų, reinvestuoti. Tai čia būtų pagrindinis klausimas, kokius instrumentus pasirinkti, galbūt dividendinės akcijas, galbūt tarpusavės skolinimą, galbūt augimo akcijos, svarstymo etapas, pagelbėkit, ačiū. Na tai Justina, pagelbėk. Good, aš noriu tik tai sugrįžti, nes tu labai greitai skaitai ir aš visą laiką spėjau sufiksuot. Tai ir mes turim finansinę pagalvę dabar. Finansiniai įsipareigojimai čia yra... Nu, finansinė 3-5 tūkstančiai kartu nu, su indėliu, jie va taip pat parašė. Tai aš nežinau dabar, kiek pinigų nuėjo, pavyzdžiui, į paskolą ir kiek liko pagalviai. Va. Taip, tai čia ta dalis, nu, tai va, kur jau neaišku, ar ne tada ką patarti, nes jūsų išlaidos pakankamai didelios, bet kaip ir rašėt, savęs nevaržot ir dabar gyvenat tą gyvenimą, kokį norit gyventi, bet tuo pačiu sugebat ir sutaupyti, ir suinvestuoti, tai čia yra sveikintina ir fainai. Tai tiesiog kokia yra ta finansinė pagalvė, tai iš toj vietoj pasiplanuoti, kad tikrai turėtumėt atitinkamą sumą pinigų, kad bent jau 6-9 mėnesius galėtumėt gyventi iš tos finansinės pagalvės, jeigu kas nors, jeigu situacija pasikeistų, nes vis dėlto yra ir vaikai, ir bus pakankamai didelės kasmėnesinės įmokos už būsto kreditą, ar ne, 1200. Apie 25% bendrų pajamų sukramtys tokias įmokos. Taip. Tai tiesiog, kad būti pasiruošus ir tada draudimai yra, viskas yra, čia man dar ta dalis, kad vaiko pinigų kaip ir neišskiriat, bet jiems yra atskiri draudimai. Tai kaip suprantu, iš ta dalis čia investuojat vaikam ir... Ja. Vis dėlto atskirt. Ne? Taip, investuojama. Tai taip, dėl NT, ką patarti, tai čia tikriausiai jau ir pats rašydamas atsakyti savo klausimą, jeigu viena dalis širdies nevilioja, tai tada reikėtų žiūrėti į antrą dalį, nes viskas atsirėmė į tas emocijas. Tai klausimas tada ar dividendinės akcijos, o galbūt augimo akcijos, tai čia reikėtų išsigryninti tuos ateities tikslus, po, nes yra dalis pensijai, ar ne? Graža, kad palengvintų įmokos mokėjimą. Ok, tai vadinasi, jeigu norit pasilengvinti savo naujo nekilnojamo turto įmokos mokėjimus, tai tada žiūrim į dividendinės akcijas arba ETF-us, ar ne? Pasyvios pajamas, tai kas generuoja pasyvios pajamas. Arba kita dalis, mes galim investuoti į augimą, ne? Stebėti tą augimą ir po kažkurio laikotarpio galim, tarkim, viršpelnį, ar ne, fiksuoti tam tikrus pelnus ir galime padenginėti iš šitos dalies. Tai aš tai manau, kad čia tikrai labai daug variantų, ką galima daryti, jeigu žmogus parduoda dabartinį turtą ir nu, tiesiog išsigryninti, ko iš tikrųjų jūs norite. Tai aš, nežinau, gal tu nori pakomentuoti konkrečiau. Nu, žiūrėk, yra labai paprasta. Investavimo priežastis. Buvo sukaupti pradiniam, dabar bus palengvinti išmokėti. Ne? Paskolą ir / pensijai. Tai jeigu aš būčiau jūsų vietoj, turėčiau 100 tūkstančių vertės nekilnojamą turtą ir galvočiau, ok, man reikia palengvinti dabartinės, reiškia, tas išmokas už dabartinę būsto paskolą, plus aš sakyčiau, vat noriu pensijai. Nu, tai aš tada pasiskaičiuočiau, ok, pirmas žingsnis, kiek aš noriu gauti pensijiniam laikotarpį pasyvių pajamų. Ir tada priklausomai nuo to susidėliočiau, ok, jeigu aš investuoju dabar po 1000 eurų per mėnesį, ar man užtenka, pavyzdžiui, būnant 60 arba 65 metų amžiaus,
na, atsidėti po 1000, ar man reikia pradinio kažkokio tai kapitalo dar. Nu, ir tai gali būti, tarkime, 30 tūkstančių startinis, plus po ten 700 kas mėnesį aš turiu atsidėti į savo investicijas, kad pensijos laikotarpio aš turėčiau vat, užtikrintą tą orę senatvę. Valio, šitas išspręsta. Tada kita dalis, vadinasi, liko 70 tūkstančių po pardavimo. Tuos 70 tūkstančių mes galim naudoti tam, kad mes pasilengvintume finansinę naštą šiai dienai būtent paskolos ir turėtume kokybiškesnį šiandieną, sakykime taip. Ir tokiu atveju mes kaip ir, nu, išsprendžiam tuos du rebusus, ane, tiek dabartį, tiek ateitį. Tikiuosi logiką pačią supratot, aš neįsivaizduoju dabar, kokie yra jūsų tie finansiniai tikslai, ne, į ateitį, bet pačią logiką, kad suprast. Toliau yra 55% yra robur fondai, ne, vat dar vienas dalykas, apie 1000 eurų jie investuoja, tai 5% robur fondai, aš juos keičiu į ETF-us. Tikrai yra pigesnių turto valdymo mokesčiuose, turto valdymo mokesčių prasme. Kitas momentas, atsiradus investiciniai sąskaitai, jeigu mes turime akumuliuojančius aktyvus, nu, tai vat kaip Justina minėjo, ne, tai growth dalis, tai į tą growth dalį, nu, tai mes ir metam savo pinigus, viską, ką galima perkelinėti tarp skirtingų brokerių, jeigu bankas užsilenkia arba brokeris užsilenkia šitoj vietoj, tai vėlgi, robur fondai man atrodo šiai dienai tiesiog, na, nepatrauklu turėti, kai mes turime galimybę turėti ETF-us. Tai vat, ir dar investicinė sąskaita. Tram procentų indėliai, tai čia buvo kaupiama tikriausiai... Pradiniam. Mhm. Nu tai jo, daugiau realiai aš neturiu ką ir pakomentuoti, nes kai yra du skirtingi tikslai, tai dviem skirtingam tikslam yra dvi skirtingos strategijos. Tai jūs turite nuspręsti, tik tai galbūt mes palengvinome, na, tą... rebuso patį sprendimą, kaip nuspręsti. Nes aš spręsčiau paprastai. Okei, pirmas dalykas, ori senatvė, nes vis tiek neišvengiamai ateis, nu tai tą išsprendžiam automatiniu būdu, ten nereikia tiek daug pinigų, dabartis, valio, pasyvios pajamos, akcijos, dividendinės, nežinau, tarpusavio skolinimas irgi puikiai tinka, tai jum nuspręsti tada tik tai kokią dalį ir kur alokuoti. Ir viskas. Ir galima turėti abu. Bet turėti vieną nelikvidų daiktą vertą 100 tūkstančių, nu, kaip jūsų nevilioja, taip ir manęs nevilioja. ir čia gal ta fondalis, kadangi nepaminėta, bet 500 palūkanų lengvata, tai jeigu, na, jūs esat santokoje, ar ne, tai tiesiog idėja investuoti abiems poroje, abiems santokoje ir turit 1000 eurų jau, ar ne, tą sumą, kuri nėra apmokestinama. Tai jo, pasidvigubinat. Man tai viskas puikiai. Tai va, tai jo, nice Good. Week. Good. Užėjom toliau? Taip, tai mes turim aukštelipys, dirbantis pagal darbo sutartį su dviem pajamų šaltiniais, bendros pajamos yra 2800 eurų, bendros išlaidos 1000. Finansiniai įsipareigojimai nėra, čia nėra, amžius 28 metai, nevedęs. Biudžeto valdymo būdas, susimoku sau pirmą. Taram, nesimato, sakinės čia iškrenta. Taip, tai čia yra vienas iš paprasčiausių būdų, kaip iš vis pradėti biudžetuoti, tai susimokam pirmą savo. Santaupos nuo pajamų per mėnesį apie 1500. Santaupų suma 6000 Revolute Flexible Account su 3,09%. Investavimo priežastis – ateičiai finansiniai laisviai, investavimo patirtis – akcijos Freedom 24 7000 eurų ir kripto Coinbase 11000 eurų. Kardan, Ada. Tikiris, investuojama suma per mėnesį 1500. Turimos finansinės apsaugos, gyvybės draudimas 30 tūkstančių. Išnaudojamos mokesčių lengvatos yra trečios pakopos pensija. Asmeninė edukacija per paskutinius 12 mėnesių. Knygos, YouTube'as, Aleksandras, Emilis, Justina ir kiti. High five. Like, share, subscribe. Ačiū. Tie, kas neprenumeruoja, tai gali dabar tą ir padaryti visus šituos kanalus. Ir lūkesčiai situacija yra tokia. Esu neapsisprendęs, ar turėti savo būstą, ar geriau nuomotis. Nenoriu būti pririštas prie vienos vietos, svarstau galimybę ir man taip dar siūlo tėvai šių nusipirkti namą su būsto paskola ir pinigus pasilikti šiuo atveju sau. Kaip manot, ar tai būtų šiuo atveju protinga gautą kreditą panaudoti investicijoms?
Man iš karto kaip idėja tavo video, kur tu darėjai pirkti ar nuomotis. Ir jo, tai iš tikrųjų šiaip fainai, kad žmogus ieško tų idėjų, kaip darytų kiti ir kad nu, padėti apsispręsti. Tai go. Go. Tai šiandien kaip tik vat, buvo dekoruojamas mano būstas pardavimui daromas ir tiek su dekoratoriu, tiek su fotografu turėjom tokį mini aptarimą. Sakom, nu tai gerai, vat, pavyzdžiui, tokį būstą nuomotis ar pirkti. Ir iš karto, bent iš abiejų iš jų išėjo, o jiegi dirba nu, kiekvieną dieną su brokeriais, ta prasme, tai yra jų kasdienybė bendravimo. Tai, kad, literaliai, jeigu tai yra eko būstas, nu, ekonominės klasės būstas, tai tik tai pirkti. Jeigu tai yra premium klasės būstas, tik tai nuomotis, tai yra ženkliai pigiau. Ir aš esu daręs video lygiai taip pat apie tai, vat, kokį, iki kokios sumos mano galva apsimokėtų iš tikrųjų pirkti ir nuo kokios sumos, turiu minį kainą būsto, apsimokėtų jau nuomotis. Tai tie, kas nematėt kažkur vat, čia, nu, kairiai pusėj priseksim šitą video, ir ten yra labai detalūs skaičiavimai. Tai aš siūlau kiekvienam, jeigu jūs turite tokią dilemą, kiekvienam tiesiog pasvarstyti apie tai, ką man duoda nuoma, ką man duoda na, va ta savininkystė. Nes aš čia kažkurią dieną nuomoje mum turite šienauju tą pjaunų žolę šitą ir taip. Nublemba, čia tą pievą kažkaip tai reikėtų galbūt čia kažką patvarkyti. Ai, nuoma. Ir galvoju, kiek pinigų susitaupo dabar vat, ant vieno šito pasakymo. Ai, nu, tai nuomojamas. Tai dabar prasme, kam investuoti krūvą pinigų, nes ten pieva, ten tujos, ten lanša, nu žodžiu. Taip, čia tos išlaidos, žinai, kur, nu kaip ir tu nepaskaičiuoji. Emocinės plus, išlaidos. Taip, norisi pasigerinti ir tu šito nepridėti prie bendros turto kainos. Ir aš kažkur esu irgi mačiusi skaičiavimą, kiek žmogus nu, sumok ar ne už būsto kreditą su palūkanom. Mm. Ir tik po 30 metų tas turtas tampa tavo realiai turtu. Ir tu 30 metų nuomodamasis, tu sumoki labai panašią sumą, bet tu neturi ten remonto, draudimo išlaidų, ar ne, dar ant kitų, kur nu, susidaro tikrai didelės sumas. Tai, žinai, bet čia emocinis civilinio, dalykas. Civilinio asmens draudimu apsidraudi, jeigu ten sugadinai netyčia ten tą, sakykime, nuomojamą turtą, nu, ten kažkas įvyko, tarkim, nežinau, ten šuo sugraužė, vareva, kažką. Nu, tai tau tas draudimas atperka, visio, tu išsikrausti į kitur. Šiemet tu nori gyventi Vilniuje, dar po 3 metų tu gyvensi Klaipėdoje, dar po 5 metų galbūt Kaune, dar po leisi Balį, jo, ar ne? Dar, ne? Jo, dar po ten 10 metų gyvensi iš visų užsienį, o žiemas norėsi leisti Tenerifeje, Balyje, nežinau, Azijoje, vareva, bet kur. Ir tau tada nuoma išsprendžia daugybę dalykų ir tas, vat, kaip tu sakai, neprisirišimas prie kitos vietos. Dabar, ką manote, ar būtų šiuo atveju protinga gauta kreditą panaudoti investicijoms, tai žinai, vėlgi, atsakymas yra ypatingai paprastas. Vienareikšmiškai protinga, jeigu tu sugebi uždirbti daugiau, na, prisimdamas tam tikrą riziką, negu už kiek tu pasiskolinai, o būsto kreditas yra pigiausia paskola, kurią mes galim gauti rinkoje, apskritai, jeigu taip žiūrėti. Taip. Tai klausimas, o kaip tu, sakykim, be didelės investavimo patirties, nu, nepaisant to, kad 11 tūkstančių kripto yra 7 tūkstančiai akcijos ir 6 tūkstančiai yra flexible account'e, kaip tu, pavyzdžiui, nes jeigu namas, nu, tai aš taip įsivaizduoju, kad ten bus 100 kaip minimum tūkstančių, bet kiek 2-5 tūkstančių bus paskolos, kurią tu norėsi suinvestuoti. Klausimas, kaip tada su tuo emociniu raumeniu, ne? Nes 2-5 gabalų, jeigu pasviruos bent po porą procentų, tai na, 2 procentai nuo 250 tūkstančių, kiek žiūrė, 5 tūkstančiai per dieną. Tarsime, tai yra labai daug, tai kai tavo sviravimas bus tavo dienos sviravimas, sakykim, bus tavo, sakykim, mėnesio atlyginimas, jo, kaip tu jausiesi, ar tu nepridarysi blogų sprendimų, ar tu neįdarbinsi iš tikrųjų tų pinigų per daug saugiai ir vėlgi neturėsi to, o tai kam aš darbinau, o ne paskolą ten, nu, vat, pagalim minti. Tai va, tai šitoj vietoj iš tikrųjų, aš galvoju, prieš darant va tokius sprendimus, reikia prasitestuoti tą su mažesnėm sumom. Tai kitaip tariant, kaip aš jausiuosi, jeigu aš skolintais pinigais investuoju 5 tūkstančius, 10 tūkstančių, 30 tūkstančių, 50, 100, tada jau einu prie 200 ir panašiai. Nu, kaip ir su sporto salė, lygiai tas pats.
Tai va, tai šitoje vietoje tą emocinį raumenį užauginti ir tada priimti tuos sprendimus, nes priešingų atveju galima priskaldyti malkų, nepaisant to, kad sprendimas iš Excelio pusės yra pelningas, jis gali būti nuvedantis į bankrotą žmogų. Šiaip, vat, jo. Bet pagal tai, kaip atrodo šiai dienai žmogaus situacija, investuojant po 1,5 tūkstančio per mėnesį, kam dar prisiimti papildomų šitų ant galvos rizikų, nematau visiškai prasmės susvertų šitoje vietoje ant tiek stipriai žaisti. Tai aš tokio žmogaus vietoje, jeigu kalba eina apie premium būstą, o čia yra namas, tai aš nuomočiausi namą ir visą, reiškia, savo kapitalą tiesiog kaupčiau kiek įmanoma labiau tam, kad turėčiau finansinę nepriklausomybę tiek dabar, tiek ateityje ir viskas. Good. Čia nerekomendacija. Nerekomendacija. Nes tai mano, pavyzdžiui, kažkaip atrodo, žinai, tai tu gali kam nuomotis namą, kai tau 28 ir tu, nu, ta prasme, kol kas dar šeimos nėra, ar ne? Tai tiesiog nuomojasi fancy būtą. Kem 5-5 kvadratų, kaip pavyzdys, geroj vietoj, lokacijoj su nuliova, su parkingais visais, ten, nežinau, garažais ir valio, ir gyveni centre ir nesuki savo galvos. Tai va, ir gyvenimo kokybė tikrai, tada pripranti prie tos gyvenimo kokybės ir tas apetitas ateina ir investicijom po to ir viskam. Tai vat kitas momentas dėl Revoluto 3,09 API-aus. Nu, nežinau, aš tai naudočiau šitoj vietoj Freedom 24, nes pirmas dalykas API-us didesnis, ypač jeigu mes turim, sakykime, 6000 eurų, tai galim iškeisti, tarkim, 3000 eurų į 3000 doleriais, pavyzdžiui, ir turėti vidutiniškai apie 4% API-ų dienos taupimo planuose. Tai jeigu kas dar neturit, tai valio, galit atsidaryti ir mes turim nuo Liepos 1 iki rugpjūčio 31 pasipildžius sąskaitą tiem žmonėm, kurie atsidarė akauntą nuo gegužės pirmos. Naujai. Nu, tai naujai prisiregistravusiem, galima taip sakyti, tai galima gauti vien už sąskaitos papildymą, ten 3 akcijas dovanų, 5 akcijas, 20 akcijų dovanų, kurios kiekvienos vertė nuo 3 iki 800 baksų. Tai realiai galima gauti portfelį dovanų, tai jeigu yra toks noras, tai aš manau, kad galima iš Revoluto tą dalį tiesiog perkelti į Freedomą ir valio. Daugiau, nu ta prasme, viskas, pakomentavau, manau, ką galvoju, situacija puikiai atrodo šiai dienai. Tiek, tu gal kažkokių komentarų? Ne, viskas puikiai, man visą laiką tas, žinai, būtas pirkti ar nuoma, tai čia labiau įsitikinimų dalykas, žinai, kai visi tarsi sako, reikia turėti, bet jeigu žmogus jau nenori prisirišti prie vienos vietos, tai jo labiau tai, kad dabar darysit sprendimą, ten pusę metų ar metus galit per tą laiką investuoti ir bet kada pakeisti savo nuomonę, jeigu matysit, kad nuomonė neveikia. Tai jo, tai tie, kas norit lygiai panašaus ar ne pakomentavimo jūsų situacijos, ar kaip tu sakai, jūsų kaimyno situacijos, nes visi labai gerai žino, kaip kiti gyvena, tai pildykit klausimyną, kurį rasit po video aprašyme ir susitiksim kituose video. Jep, iki kitų kartų. Iki.